Gerą vakarą, mėly BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Po pertraukos sugrįžta pajėgiausio šalies čempionato kovos ir su jumis mes keliaujame į Kalnapilio areną, kur netrukus Panevėžio 7-Bet Lietkabelis. Puikus Popovičiaus perdavimas su Kuliamai. Čia šiniai krinta par visas. Dabar jau galimybė Gargždams ieškoti greitų taškų ir Rodney Parvisas tai daro sėkmingai. Žaidėjas daug Gargždai nesuteikia. Ezija Osbornas. Gal Osbornas ir dar kartą labai panašiu stiliumi taškus pelno šis. Kovoja kamuolį puolime, Kuliamaja. Nemeta pats, Rupštavičius iš krašto ir dar kartą netaikliai ir dar vienas puolime nuimtas kamuolys Paulius Murauskas. Beniušis. Ta pražangos, prieš apsigina golomanas. Lietkabelis greitoje atakoje, Rupštavičius puikiai persimeda kamuolį per Rodney Parvisą ir kad trūksta organizuotumo. Jo komandos atakoms, Paulo Šakinis gražins, jei iš ten Jukirka, Gargždai klysta dar kartą, 3 prieš 1 ir Kristijanas Kuliamaja tarp kojų. Matėme Lietkabelio 50 žaidėjų rotaciją, naudoja Čanakas, Jukirkas ir vėl 1 prieš 1 ir vėl. Geriaus gauna kamuolį, Lipkevičius iš 3 taškų zonos, nuo geresnės progos nesugalvosi, dar vienas šansas Panevėžio klubui. Ir Kuliama yra tas ginklas, kuris šiandien šaudo taikliai. Runkauskas buvo prieš Gabrielių Maldūną, dabar jau leidžiasi Maldūnas arčiau krepšio, tačiau kamuolio nenuveda ten. Panevėžiečiai surastas Lipkevičius, kuris galiausiai pataiko pirmi. Kuliama tiek neįsiutino, nenaudo Čanako, kad šis atliktų keitimą, galės reabilituotis. Žaidėjas Oizija Osbornas nori vienas pats ištraukti Gargždų laivą pergalės link šiandien. Nolomanas prieš Ruikį, arčiau krepšį, jeigu gautų kamuolį, faktas, kad ten pranašumų vengras turėtų. Morisas. Ir čia Melui Morisui atėjo į Liepo taikį. Čia kelnio laikų prie pabaigos, Osbornas. Puikias rungtynės žaidžia šis. Gargždų komandos žaidėjas ir puikios rungtynės tęsiasi Aizijos. Panevėžio komanda. Šansų panašiai, kuriasi tiek Panevėžio, tiek Gargždų klubai. Paulius Murauskas. Bravo, Paulius Murauskas šiandien netaiklus, Kristijano Kuliamajos bandymas. O Šarūnas Beniušis krauna kamuolį iš viršaus. Jeigu Gargždams pavyks apsiginti, kaip tik prieš Gargždus, Murauskas sužaidė naudingiausią savo karjeros mačą. Ir pirmajame turėjo čia Relikas didina. Kanadietis. Morisas ten atsakė taip pat. Tiksliai ataka. O Aizija Osbornas pataiko dar kartą ir leidęs vos 16 minučių. Neberengia paskutiniosios atakos Gargždai, taigi galima užfiksuoti galutinį mačio rezultatą 82. 73 šias rungtynes laimi Panevėžio 7-Bet Lietkabelis.